Bažnyčia mus kviečia keisti mąstyseną, sakė popiežius Pranciškus pirmadienio rytą aukodamas mišes Šventosios Mortos namų koplyčioje. Esame kviečiami atsiversti mintimis, turime keisti mąstymo būdą. Galime kartoti tikėjimo išpažinimą, galime atmintinai išmokti visas dogmas, bet jei neturėsime krikščioniškos dvasios, nieko nelaimėsime. Galime savęs klausti, su kokia dvasia aš mąstau? Su viešpaties dvasia ar savo dvasia, bendruomenės, grupės, visuomenės klasės, politinės partijos dvasia? Su kokia dvasia aš mąstau? Turime išsiaiškinti, ar tikrai mąstome pagal Dievo dvasia. Turime prašyti malonės, atpažinti, kada mąstome pagal pasaulio dvasia ir kada pagal Dievo dvasia. Turime prašyti minčių atsivertimo malonės. Quando penso con lo spirito del mondo e quando penso con lo spirito di Dio. E chiedere la grazia della conversione del pensiero.